Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žolytė, Delfi kultūra redaktorė ir šiandien laidoje mes kalbėsime su menininku Stasiu Eidrigevičiumi, kurio ką tik pasirodė katalogas kaukių ir taip pat matysime šiek tiek įspūdžių iš ką tik įvykusių sidabrinių gervių apdovanojimų. Bet pirmiausia, pokalbis su gerbiamu Stasiu. Labadiena, gerbiamas Stasys, sakykit, kaip laikotės jūs Varšuvoje, ar įkvėpimas jūsų nepleido šiomis karantino dienomis? Įkvėpimas neapleidžia. Matyt, toks jau mano gyvenimo būdas, žinote, aš esu lies labiau prie tokio savotiško liūdesio, prie tokio susimąstymo, kada žmogui nelengva, matyt, tie laikai kažkaip atitinka. Mhm. Didžiausia naujiena yra dabar ką tik pasirodęs jūsų kaukių kalendorius, kurių leidykla Apostrofa išleido. Gal galėtumėt apie jį šiek tiek daugiau papasakoti? Na, kaukės jums tikrai nėra nieko naujo, čia tik pasaulyje šis tas naujiena. Kokias kaukės ten atrinkote, kaip sudėjote, kokia yra jų mintis? Vienu žodžiu, čia turiu padėkoti Giedrei Kadžiulytei, kuri Apostrofos leidyklos direktorė. Į jos čia buvo mintis išleisti dar vieną Stasio kalendorių, kadangi jau prieš 2 metus buvo išleisti kalendoriai su iliustracijomis, paskui buvo su plakatais ir su pastelėmis. Taip kad jau šitas kalendorius yra 4, čia gavusi tokia savotiška serija tokių kalendorių, galbūt kitais metais taip pat bus sekantis, mes net ilgai svarstėm, kurią mano kūrybos sritį parodyti. Juk dar yra tokių sričių kaip fotografija meninė, yra toks dalykas kaip ekslibrisai, yra toks dalykas kaip aliejinė tapyba, piešiniai, vienu žodžiu, instaliacijos, paskui skulptūra ir panašiai. Vienu žodžiu, atrinkom šitą sritį, todėl, kad dabar tas toks laikotarpis, kada žmonės nešioja kaukės, tu nori ar nenori turi nešioti. Ir kadangi aš 86 metais, kaip buvau, žinote, pirmą kartą Amerikoje turėjau parodą Čikagoje, St. Xavier College Gallery. Ir apsistojęs buvau pas Vepštus ir tada žiūrėjau, žinot, ant sienos senas tokias kaukės, Henrietą, taip žiūri, sako, gal pabandytum sukurti savo ką nors panašaus. Aš galvoju, čia toksai pasakymas stumtelėjo mane, kadangi aš, žinote, pastelės techniką tai atradau, žinote, vakarų Berlyne, 84 metais aš ten turėjau parodą ir ilgas svečias, aš niekada nemėgstu būti ilgas svečias, aš turiu kažką piešti, kažką dirbti ir, žinote, nusipirkau pastelių dėžę, paskui popieriaus ir pagalvojau, nupiešiau tokių paukščių seriją, žinote. Ir aš tada pagalvojau, man pastelė tinka, nors dailės akademijoje aš beveik nedirbau pastelė, žinote. Pastelė technika duoda ką? Jungia piešinį ir tapybą. Tik reikia, aišku, fiksatyvą, reikia fiksuoti tą darbą. Ir žinote, toks sutapimas, va, prieš porą dienų aš dabar ant stalo turiu didžiulį, nusipirkau pastelių rinkinį, kur 400 spalvų, čia tokie vokiečių firmos, ir aš pradedu kurti naują ciklą, bet sakau apie pastelę, kad kai kurie žmonės galbūt nelabai suvokia, kas tai yra pastelė, bet čia yra pastelinės kreidelės, tokios kaip mokiniai mokyklo įrašo ant lentos tenai žodžius, tai aš įkloju ant popieriaus tokius piešinius. Vienu žodžiu, tą ciklą, kai pradėjau 86 metais Čikagoje kurti, ir aš tada parodžiau ten vienoje redakcijoje, parodžiau New York Times, parodžiau kitur, jie tai labai kažkaip patiko. Ir tada buvo ir keletas straipsnių pasirodė spaudoje. Ir paskui aš grįžęs mano tokį kūrybos tokią sritį. Ir piešiau, ir toliau piešiau, ir atsidaro nauji sluoksniai fantazijos, nauji sumanimai, kadangi aš visur keliauju, žinote, su eskizinėm knygelėme.
Pavyzdžiui, šiuo metu čia yra toksai mano eskizinė knygelė. Ir aš kiekvieną dieną kažką ten piešiu, ten nėra nei vieno lapelio tuščio. Vienu žodžiu, yra sumanimų. Ir žinote, ir aš, darbų ciklas pasidarė gana nemažas, paskui aš tą kaukę įvedžiau ir į plakatą, į vaikų, į knygas skirtas vaikams. Ir, vienu žodžiu, kaukė kaip toks tai, labai svarbus dalykas, kur yra veidas ir aplink veidą dedasi savotiškas teatras. O kuo šis objektas tai, jums toks įdomus, kad na, jau daugiau negu 30-mečius na, jis jūsų nepaleidžia ir mintise vis kažkaip atsiranda įvairios variacijos jo? Taip, taip, ir matau, žinot ką. Ir mes su Giedrė nutarėm šitą patikti kalendorį, mes su sunum Ignacijom atrinkom iš tų nufotografuotų kaukių visą ciklą, jinai vargšė rinko, dėjo, ten konsultavosi su žmonėjim ir pagaliau tą 12 mėnesių susiklyjavo į tokį ciklą, po ilgų svarstymų, žinot, kai iš tokio didelio derliaus atrinkti tik tai 12, tai nėra paprastas dalykas, čia yra didelis darbas, tikrai didelis darbas, net žmonės nežino, koks čia didelis darbas. Atrodo, nu kas čia tokio kalendorius? Kalendorius tai vis tiek metus kabo ant sienos, o kai kurie, žinote, paskui gali įsidėti į biblioteką ir gali būti kaip savotiška knyga, kaip žurnalas, kaip toksai. Jeigu gera spauda, tai žinote, tiek reikia džiaugtis. Čia yra, reiškia, nu, dailininkas atkeliauja pas žmonės. Taip kaip plakatas. Jis keliauja. Jis, žinote, aš galvojau, kažkada įėjau į plakato sritį ir net neįsivaizdavau, kokia plati plakato jėga jinai pasklysta po visą pasaulį, kur aš tik nevažiuočiau. Autografu ateina pasirašyk, va čia turiu plakatą. Vieni iš to daro ir biznį ir ką. Bet reiškia visumoj, tai tas plakatas atrodo, nu čia va, gerai, nu taip, bet visumoj, tai vis tiek ta žinia eina į pas jaunus ir pas senus, ir aš gaunu laiškų, dabar neseniai gavau laišką, kartais klausia anglų kalboje ar kitoj kalboje, sako, va čia aš turiu tokį plakatą, kabo ant sienos, gal man paaiškinsit, ką tai reiškia. Nu, aš labai mėgstu aiškinti, bet labai mėgstu aiškinti jaunimui, vaikams, studentams, labai mėgstu, netgi vano pradinukų, turiu anuką, jis eina pas mane, žinote, žiūri, viską liečia, ne viską noriu, kad jis liestų, bet jisai paliečia, ką galima, ką negalima, tik reiškia žiūrėti, reikia, kad kažkas nenugriūtų, nenukristų. Ir jisai toks smalsus, man tas smalsumas, tai patinka, vaiko smalsumas. Bet svarbiausia, tas smalsumas yra tik pas mažus vaikus, o paskui, reiškia, žmogus darosi toksai, žinote, nelabai jau smalsus, nelabai jam kas įdomu. Aš, žinote, turiu tokį sporto trenerį, aš jį noriu biškį mokyti lietuvių kalbos ir ten kai kurių žodžių jam siunčiu ir paskui truputį aiškinu apie meną, nes, žinote, jis ant kūno čia įsipaišė kažkokį piešinį ir sako, va čia jo meną nešiau, sakau, čia ne menas, sakau, čia jokio meno nėra, sakau, kodėl nesikonsultavot su mani, būčiau patarėjęs arba savo piešinį būčiau pasiūlęs, o dabar jis sako, nu kaip čia ne menas, nu va, jau ant rankos jis nenuim šito. Sakau, aš turiu sakyti teisybę, nu ką čia ilgai vaidinsi, turiu sakyti teisybę ir viską. Nu tai sakau, čia nieko, sakau, aš matau tuos trenerius, puikiai į raumenys išaugę, žinote, gražus tie kūnai, treniruoja kitus žmonės ten tą ir tą. Bet reiškia, mene į meną supratimą, nieko neturi, sakau, jūs esate invalidai. Ką jūs čia sakote? Sakau, teisybę, sakau, klausyk manęs bent vieną žodį ir nesiginčiai. Sakau, aš noriu pasakyti, noriu įvesti tave, ar buvai teatre? Nebuvau. Ar buvai operui? Nebuvau. Ar buvai muziejui? Nebuvau. Nu tai kur tu buvai? Žmogau, atsibūsk. Tai va toks kalendorius faktiškai padeda, man atrodo, žmogui pažiūrėti, susimastyti. Ir jeigu turi laiko, vat, kaip per karantinas, tai gal ir va, gerai, jis galės ilgai žiūrėti į tą darbą, žinote, gali ilgai stebėti,
O čia labai svarbu, kad gali stebėti. Ir žinote, kai praeitais metais vat, buvo mano paroda Japonijoje tokia mieste, Japonai atvažiavę 4 dienas dirbtuvėje rinko, žiūrėjo, fotografavo, paskui aš turėjau tuos pavadinimus rašyti viską, o paskui nuvažiavau į Japoniją. Ir žinote, aš jau parodysiu va, tokį katalogą išleidot. Matote, va, tokį didelį. Matote, palyginus su nacionalinės galerijos va, katalogu, va, toks va, plonytis, matote. O šitą, žiūrėkite, virš 500 puslapių. Ir kas čia yra? Ir čia, žinokit, va, titulinis yra toksai paveikslas, matote. Čia, va, žinokit, mano toks beveik autoportretas, nes aš va, visur keliauju su odiniu tokiu krepšiu. Ta odinį krepšį aš nusipirkau kažkada New York'e. Parduotuvėje su odos dirbiniais ir aš, žinokit, gal, nežinau, gal jau 30 ar 40 metų su jie keliauju, jisai beveik sudylės, prakliūrės, pratrūkės, aš jį surišiu, vėl surišiu ir taip prisirišau ir aš paskui japonams sakau, aš noriu, kad šitą darbą uždėtumėt ant plakato. Žinote, tai buvo ten, žinot, čia va tokia kaukė liktai, bet jinai turi savotišką foną. Ir žinote, jie paklausė manęs. Paklausė ir šitą darbą patalpino ant plakato. O visumoj, žinokite, visumoj tai jie parodė, va, aš atverčiau tokių, parodė, žinokite, visą eilę būtent kaukių. Jas išeksponavo labai švariai, gražiai, elegantiškai, gražiai salė apšviesta. Kiekviena smulkmena apgalvota. Ir žinokite, tų studentų ten Musashino Art University Gallery, tai kitaip sakant, muziejų. Ir žinokite, aš turėjau susitikimą su studentais, įkalbėjau su jais keliom kalbom ir turėjau vertėją. Ir jie ten klausė, fotografavo, viską žiūrėjo. Ten buvo įvairiausias mano kūrybos rytis, bet va čia ir kiti puslapiai eina. Labai didelis va, sudėtas mano kūrybos derlius ir aš tiesiog pagalvojau, su kokia meile jie ruošė šitą parodą. Aš tiesiog buvau nustebęs. Žinote, parodė pirmosius mano ekslibrisus, kuriuos kūriau nuo Kauno ir Vilniaus. Žiūrėkite, ir kiti atvertimai. Taigi čia sakau, yra sudėta nu, visi tie daugumą metų ir kaip pasakyti, apie kiekvieną galima, žinoma, pasakoti, bet visumoj tai čia mes dabar taip apie visumą kalbame. Taip, ir dėja mums liko tik porą minučių, tad aš labai noriu dar klausti, ar apskritai, o jūsų požiūris į kaukės dabar nesikeičia, kai na, visi nešioja tas kaukės nori, nenori, ar jums tada neatsiranda priešingas efektas, nepabosta jos? Ne, tik aišku, aš kai galvoju, kad žmonės nešioja nuobodžias kaukės, jos mažai kūrybiškas, aišku, jos yra, žinote, kaip, nu, kaip gydytojo, va, nu, va, reikia šitokios, bet visumoj, kai jos, va, šitie prikelbė, va, šitie, visumoj, žinote, nu, jos tokios, reiškia, jos nėra labai kūrybiškos, bet, nu, ką padarysi, čia dabar gavosi mūsų kasdienybės fragmentas, čia nieko negali pakeisti, ar nori, ar nenori. Ir kaip pasakyti, ar žinau kokią įdomybę, kai aš Japonijoje buvęs gal 14 kartų, į vieną kartą žėjau į vaistinę ir aš nusipirkau va pakelį, gal prieš 10 metų va pakelį tokių kaukių, nes man buvo smalsu, nes Japonai žinote, kada nešioja kaukę. Jau aš tada pastebėjau, kad Japonai nešioja kaukę, kai turi slogą. Kad jie neužkrėsti kitų žmonių slogą, tai jie eina taip. Ir čia jau Japonijoje seniai buvo tas. Ir aš galvojau, na įdomu, vis tiek, man įdomu, aš nusipirkau. Žinok, nusipirkau, laikiau ir paskui pasirodo, atėjo laikas va tokių kaukių. Aš tiesiog va nesitikėjau. Jūs nuspėjote ateitį trumpai tariant. Taip, va, taip. Ačiū labai, mielas Stasy, už pokalbį. Deja, mūsų laikas jau baigėsi, tad o jūsų kalendorių jau turbūt galima rasti ar ne, pavartyti kažkur, ne tik tai internetu taip pat žvilgkelti jį. Taip, dabar šitas knygas jau yra knygynose, kiek girdėjau, jau yra ir kai kuriuose
ir internetiniai, man atrodo, yra pasiekiamas Humanitas, atrodo šitaip vadinasi tas knyginas, ar čia internetinis puslapis. Jis yra pasiekiamas, taip. Ir aišku, galima kreiptis į leidiklą Apostrofa. Ačiū labai už pokalbį ir iki kitų malonių susitikimų. Ačiū, ačiū. Sekmadienį paaiškėjo, kam buvo išdalinti sidabrinių gervių apdovanojimai. Mes taip pat ten lankėmės ir pakalbinome keletą ten dalyvavusių ir gavusių šiuos prestižinius apdovanojimus. Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Šiandien Vilniuje buvo pagaliau išdalinti sidabrinės gervės apdovanojimai. Po pertraukos, nes metus apdovanojimai nevyko, paaiškėjo, kas labiausiai nusipelnė lietuviškam kinui. Ir šiandien mes pasistengsime pagauti, pakalbinti bent keletą išlaimėjusių šiuos apdovanojimus. Tai atrodo pakankamai surrealistiškai. Tu žiūri į salę, kurie nėra žiūrovų, kurie sėdi tik tai nominuotieji ir toks kaip ir tuštumos jausmas apima, bet staiga aš išeinu į seną atsimti šito paukščio ir aš suprantu, kad aš jaudinuosi, tarsi sėdėtų žiūrovai, kad ir aš suprantu, kad niekas niekur nedingsta. Ta prasme, tai nekintamas dalykas yra, kad tu pasilgsti žiūrovų, kad tu įsivaizduoji juos, kad jie yra. Tai tiesiog labai daug emocijų. Kaip jaučiatės, kaip nuotaikos šiuose tokiuose nestandartiniuose apdovanojimuose? Aš džiaugiuosi. O dėl nestandartinio aš neturiu su kuo palyginti. Aš negaliu pasakyti, kad jie yra kažkom tai nestandartiniai. Jie yra man pirmieji. O kaip apie patį filmą Nova Lituanija? Tikiuosi, kad didelė dalis matė žmonių. O kaip jums pačiam, kas labiausiai įsiminė iš jo kūrybos proceso? Labiausiai man įstrigo ir mane labiausiai nustebino ir sužavėjo, tai režisierius Karolis Kaupinis. Tai yra be galo sąžiningas, doras ir labai talentingas žmogus. Kūrėjas. Ir tikrai man buvo didelis džiaugsmas dirbti su juo ir matyti, tai yra irgi dalis to džiaugsmo įvertinimo. Žinau, kad yra viskas labai pasikeitę, pakitusi realybė ir yra gan keista, bet smagu, kad tai vis tiek vyksta ir kad yra sugebama prisitaikyti ir kad tai neįtakojo vėl kažkokio atkelimo. Tai labai labai smagu, kad tiesiog tai įvyko. O kaip jūsų filmas? Ar jums jau liko jis toks praeitas etapas, ar kaip jisai gyvena dar savo gyvenimą, dar atranda į žiūrovai? Šitas filmas man jisai turbūt niekada neliks praeitį, nes tai yra labai labai didelė mano gyvenimo dalis ir didelis įvykis mano gyvenime, bet žinoma jisai, kadangi buvo tais metais, kai gervės neįvyko, tai bet kokie lūkesčiai susijęs apdovanojimais seniai jau buvo nuskridę į praeitį. Tai labai smagu, kad šitas filmas buvo prisimintas ir kad jisai tiesiog, aš labai džiaugiuosi už šitą filmą, už Mariją ir už visą komandą, kad jisai vis dėlto atėjo iki šito apdovanojimo. Labai keista iš tikrųjų, nes taip auklėjo ir mokino, kad tu turi būti kuklus ir turi savo per daug neprisiimti tos visos garbės. Iš kitos pusės kaip ir labai noris džiaugtis ir patikėti, kad čia tu kažką padarai, toks labai keistas dalykas yra. Bet vis dėlto aš linkstu prie to auklėjimo, kad čia nieko čia svarbus. Kaip mano tėvas sakydavo, ne tai svarbiausia. Buvo kažkoks ypatingas pasiruošimas šitam vaidmeniui, kas atnešė šitą gerą įvertinimą, nors ir taip kukliai žiūrite, bet na vis tiek žmonės įvertina. Tai vat jie ir atnešė, kurie balsavo. O pasiruošimas, iš tikrųjų toks, jeigu sąžiningai kalbėt, tai man atrodo, kad man užteko kažkokio vidinio, nežinau, bagažo ir kažkokios empatijos, emocinio intelekto, ir kaip be pavadintumėt, nes kai aš perskaičiau scenarijų, man maždaug buvo aišku, kaip tas personažas
galėtų jaustis ir kaip man buvo aišku, apie ką aš galėčiau kalbėti. Kadangi klausai iš tikrųjų, kaip tas pasiruošimas, tai iš tokių linksmesnių dalykų, kur gali papasakoti, tai buvo, kai mes filmavom Rygoj, aš gyvenau vienas ir man leido pasilikti kostiumą personažą, pasiimti į butuką, kur gyvenau. Ir aš kažkaip naktį išėjau pasivaikščiot vienas, visiškai svetimam mieste, su personažo drabužiais. Ir taip, va tas toks vienišumas ir niekam nereikalingumas ir kad tu nežinai kur eit, pas ką, nieko neturi šitą miestą, tai toks irgi buvo toks papildomas dar toks akcentas pajust, kaip kaip jaučiasi žmogus atskirtas nuo šeimos, nuo savo miesto, nuo visko. Jeigu dar yra nemačiusio filmo Olegas, kokiems žmonėms patartumėte jį pažiūrėti, ko ieškantiems, kokiamis temomis besidomintis, ar kažko, kokiamis gyvenimo aktualijomis galbūt gyvenantys? Čia labai toks, labai sudėtingas klausimas, nes iš kur aš žinau. Tai nėra kinas, kuris tave turi pralinksminti. Tai yra kinas, kurį mėgsta žmonės, kuriem patinka galvot, analizuot, kodėl tai padarė, apie ką šitas filmas. Ir tokiem ir rekomenduočiau. Sveikinu labai su net trimis gautais už jūsų filmą apdovanojimais. Ir sakykite, vienas iš jų buvo ir žiūroviškiausio filmo. Tad kokia tai yra paslaptis, kaip sukurti filmą, kuris patiktų žiūrovams, kurį žiūrovai mylėtų ir norėtų jį matyti? Geras klausimas. Aš neturiu dar tiek daug patirties, kad galėčiau atsakyti. Čia yra mano pirmas filmas ilgametražis. Aš manau, kad tiesiog, kai mes kalbam apie kažką, kas mums patiem įdomu, kas mums rūpi, tai ir kitiem dažniausiai būna įdomu. Kaip ir šiaip gyvenime, kai kalbam ir tada įdomiau klausyti, tai kino kalba tikriausiai irgi. Ir aš pati visada pirmiausia esu žiūrovas. Tai nu, kaip ir galvoju apie tai, nežinau, kas man būtų įdomu, arba kokio man filmo norisi. Ir tai bandau kurti. Ką kino kūrėjui reiškia apdovanojimai? Keičia jie ką nors jūsų gyvenime, karjeros planuose? Tai pirmiausia, tai yra linksma. Tu, nežinau, pasidžiaugi su draugais, su komanda, su žmonėm, kurie dirbo kartu. Tai gali kartais paskatinti, tai gali... Nežinau, aš manau, jo, kad tai tikrai turi prasmę. Kūryba nesustoja, žmonės toliau kūrė ir aš irgi turiu idėjų naujam filmam ir kolegos, tai bus ką žiūrėti. Sveikinu jūsų šiuo apdovanojimu. Žalioji gervė, kokia niekada dar nebuvo teikta istorija. Ką jums šis apdovanojimas reiškia, nes jau turite ir be jo juk, na, visą krūvą už savo filmą Rūgštus miškas? Ačiū. Ką reiškia, aš dar gerai ir nepagalvojau, ką reiškia. Tai šiaip labai smagu, kad atsižvelgta į ekologijos, žalumos temą, gamtos temą, bet šitas filmas mūsų kaip ir jisai vis dėlto atsigrėžė per gyvūno žvilgsnį, bet į žmogų daugiausiai ir reflektuoja tai. Apskritai dokumentika na, Lietuvoje atrodo paskutiniu metu labai na, atsigauna, stiprėja. Kokios gali būti priežastis, kaip tai matote, ar na, iš kur tie stiprus kūrėjai, tarp kurių ir jūs? Tai turbūt yra įdomi labai dabartis ir realybė, kuri aplink mūsų supa ir įdomu ją stebėti. Kuo jinai įdomesnė, to daugiau turbūt atsigrėžia žmonių į kūrėjų į dokumentiką. Tai aš neužsidarau jokių būdų viename žanre ir tarp raiškų keisti jas mėgstu, esu linkus, bet dokumentika turi tokią dovanos, nuolatinio dovanojimo savybę dar, nes tu nežinai, kas tiksliai bus. Tad šiam kartui tiek. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Žiūrėkite ir kitas laidas artimai, kurias taip pat galite rasti Delfi portale ir likite su Delfi televizija.